grįžtame į laidą Sportas LT, kurioje ateities taurė 2012 jaunųjų futbolininkų turnyras Vilniaus Sportimos manėžė įvykęs prieš porą savaičių. Pirmoje laidos dalyje mes stebėjome futbolo mokyklos ateities ir Marupės svečių iš Latvijos susitikimą, o čia mes turime ir šiek tiek, bent jau trumpam, turime legionierišką dvikovą ir Minsko susitikimą. Minsko komanda šiame turnyre pasirodė labai gerai ir kokios priežastys? Ar čia yra, sakykim, vis tiek, kai mato tiek daug skirtingų amžiaus grupių, ar tai yra labiau dėsningumas, ar tai labiau atsitiktinumas? Nu, matot, aš pasakysiu, čia nėra tai atsitiktinumas ir kiek atrodo praktikai, mes tas turnyras rengiam 4 metus. 4 metus ir aš galiu pasakyti, kiekvienam turnyre mūsų svečiai iš Baltarusijos, iš tos pačios Latvijos, jie ar Rusijos, jie pretenduoja į prizininkus arba tampo turnyro nugalėtojais. Esmė labai paprasta, kadangi yra didelis vaikų masiškumas. Daug dėmesio skiria valstybė sportui. Daug trenerių dirba. Jeigu paimkim tą patį, tos pačius mūsų Minsko kaimynus, Minsko Dinamo ar tą patį Minsko klubą, ten treniruojasi po 1000-1200 vaikų. Ką pas mus turbūt Vilniuje turbūt sudėjęs visas mokyklas ir visus vaikus, kažin, ar turėtumėm tokį skaičių. Gal aš keista, nežinau, tikslios statistikos. Tai vat, kas liečia visą šitą. Plius iš to masiškumo atsiranda atranka. Mes kol kas, turbūt Lietuvoje, mes negalime padaryti tokios atrankos, bet aš manau, kad kai kurios mūsų amžiaus grupės tikrai pajėgios konkuruoti su mūsų kaimynais ir netgi prieš jos laimėti ne visos amžiaus grupės, bet manau, kad nemažai amžiaus grupių gali konkuruoti ir būti lygiaverčiais varžovais ir netgi būti pranašesni. Tomas Ražanauskas kalbėjo apie 16-mečius, 18-mečius, kuriuos išlaikyti yra labai sudėtinga. Nors čia yra gerokai jaunesnių vaikų turnyras, tačiau jeigu pakalbėtumėm apie tą amžių, kai pradeda rūpėti vaikams arba jau jaunuoliams kiti dalykai, kokių priemonių imatės, kad jie liktų futbole? Ar per daug nepersistengia? Nu, matot, kaip pasakyti, viskas susideda iš to, faktiškai, kaip pasakyti, pagrindinės tai dalykas, tai turbūt vis dėlto priklauso nuo trenerio. Ką treneris vaikam įdėgė, kokias yra, kaip pasakyti, to jauno žmogaus vertybės, į ką jis orientuojasi, ta prasme. Bet esmė tokia, kad yra dalis vaikų, kurie, pavyzdžiui, 16 metų, kurie jau gal nemato savęs profesionaliam sporte. Jie aišku, pasirinka kitą kelią, baigę sportuoti. Tie, kuriem, kaip pasakyt, gaunasi, jiems jie toliau tęsia futbolininko karjerą. Dar vieną. Daug metų dirbot su suaugusių komandomis ir atėjot pas vaikus. Didelis skirtumas? Vaikai yra vaikai ir amžiaus grupės yra įvairios ir vaikai pradedė nuo nulio. Susaugusi komandos ir ateina daug maž paruošti ir ar daro šį kažką, o vaikus reikia pradėti abicėlę mokyti nuo nulio. Ir įdomus darbas, net pasijungia dar ir vartininkus, su vartininkais yra darbas. Ir tokio turnyro nauda 10-mečiui vaikui? Nu, kiekvienas turnyras turi naudos. Jeigu dalyvauja daug turnyruose, vaikam vis tiek dedasi viskas pasąmonė ir ateity ar vėliau ar anksčiau išlenda, kaip sakoma, jo meistriškumas. Vieni vėliau bręsta, kiti anksčiau. Bet 10-mečiam tai turnyrai yra labai naudingi. Šį kartą jūsų komandai nelabai pasisekė turnyre. Tokie dalykai per tą jų jauną galvelę nesmogė? Ne,
kažkaip tai mes pasikalbam. Svarbiausia, tėvai supranta, kad yra vaikai, kurie darbas yra pasakytas geras, o toliau, kaip sakoma, nu, viskas nuo vaikų priklauso. Bet yra vaikai, kurie nu, gal truputį vėliau bręsta ar dar kažką. Meistriškumas nu, tokios kaip atrankos nėra. Mokykloje, pavyzdžiui, Vilniuje yra daug mokyklų ir jeigu suburti į vieną, nu, tai tada galėtum, aišku, pakovoti ir su Minsko Dinamo, ir su Baltika, kur atvažiuoja komandos ir su CSKA. Bet kaip yra, yra kaip yra. Įsibarstė, kaip sakoma, po visas mokyklas, nu, sporto mokyklas, ar ten Žalgirietė, ar Granita, ar reiškia, Žaibas. Nu. O koks jūsų trenerių mokyklos tikslas yra dešimtmečiui vaikui? Turbūt rezultatas nėra pats svarbiausias dalykas. Nėra svarbiausia. Svarbiausia, kad vaikas žaistų, dalyvautų turnyruose, treniruotėse, būtų užimtumas. O paskui savaime, aišku, prasideda jau žiūrėti į meistriškumą. Šis iki 12-13 metų nėra tokių net, kaip sakyti, statyti rėmus ir taip toliau. Ar matos iš dešimtmečio vaiko, ko jis gali pasiekti? Nu, sunku pasakyti, ką ten gali pamatyti, bet yra vaikai, kurie iš tikrųjų kamulį duodė ir su kamulis jau nereikia 10 kartų mokinti. Nu, yra imlus vaikai, bet neaišku dar kitas, kurie dingsta arba eina toliau, arba, pavyzdžiui, paauglystė būna, kad dingsta iš vis iš futbolo. Nu, bet šiai dienai yra darbas pastatytas, vaikai dirba, treniruojasi, dalyvauja turnyruose. Čia yra, man atrodo, yra geriausias, kaip sakoma, vaikam užimtumas, jeigu dar futbolas yra sporto šaka numeris vienas, jam, kaip sakoma, širdyt, nu, tai jisai turi tik dirbti ir gyventi su kamuoliu. Užsiminėt apie Minsko Dinamą, apie Baltiką, tai iš esmės jie tokių problemų, kaip mes čia Lietuvoje neturi. Ar jie pasikalbatgi su treneriais? Ne, nu tai kaip pasakyt, kiekviena komanda ar kiekviena mokykla turi savas problemas, bet, pavyzdžiui, tokia Minsko Dinamo yra atranka, Baltiko yra atranka, kur ten, reiškia, į vieną vietą yra 30-40 vaikų, kurie laukia, kaip sakoma. Bet sakau, bet neaišku, kur toliau kas kur nueina. Nu, ar dingsta jie iš futbolo, nedingsta. Tai ko galim laukti vat, iš šitų dešimtmečių ateities vaikų po 8, po 10 metų? Nu, tai aš pas irgi norėčiau pasižiūrėti, kas bus. Ar tas darbas, kuris pastatytas ir nenueis veltui, ar jisai, nu, kaip sakyt, ar iš vis beviltiškas darbas. Bet mes dirbam treneriai, mes tikim vaikais, vaikai tiki mumis ir man atrodo, kad šiam gyvenime to tik ir reikia, daugiau nieko naujo nesugalvosi, ypač sporte. Svarbiausia, kad būtų tikslas ir vizija, ar ne? Taip, turi būti tikslas, vizija, atsinešimas, ne tik tai sportas ir mokslai, kad vaikai mokytųsi, o ne tik tai sportuotų, yra kurie ir dar papildomai ir plaukimą lanko. Nu, žodžiu, vaikas yra užimtas, kuo daugiau esi užimtas, to jam mažiau visokių kvailų minčių galvoj. Nes toks gyvenimas yra dabartinis yra slidus, kaip sakoma, daug pagundų, visokiai kompiuteriai ir taip toliau. Kiemas, blogi draugai. Tai vat, jeigu vaikas sportuoja, tai aš galvoju, kad viskas labai tvarkoja.